Labas vakaras, krepšinio gerbėjai, kviečiame jūs į Šiaulių areną. Čia visas revanšo. O šį sezoną, kaip minėjau, du kartus turėjo pripažinti Dzūkijos Maras. Į baudos aikštelę. Labai techniškas žaidėjas. Gal Lukauskis meta ir pataiko Mindaugas Lukauskis. Pas Zigmantovičiaus perdavimas kairė ranka. Ir koks Sabeckio blokas. Nilkirkas vis dėlto. Mukaitis. Greita kontrataka. Frajus jo smaigas. Tas užtvaras Zigmantovičiui. Gražos klaidinamas įdėsys imitavo perdavimą. Stankevičius. Ir čia Jonas Paukštė. Kida Furmanavičius vagė kamuolį ir pabėgęs grūdą. Ir pliusų. Gerai, va, štai tarkim stato užtvaras Frajus. 3 taškai. Pocevičius. Martynas. Frajus. Iš toli taikliai. 2 Frajus, 3 taškai atšau. Šiaulių ekipo žaidime. Stankevičius. Dar nereikėtų, laiko yra. Arvudas. Taikliai. Taškų pranašumą, klysta Furmanavičius, Stankevičius, 2 taškai, 72-80. Žaidime, Esbradica, 3 taškai, kas darius iš jis? Oi, Lukauskio saldainiukas, Frajus nepamatė Esbradicos ir legionierius bumsi kamulį, nieko nevyksta. Lukauskis iš toli, Mindaugas Lukauskis pusėje. Elbaras Bezbradica iš toli, 3 taškai. Ir šiauliečiai išsiveržė. Veikti Dzūkija po 2 pralaimėjimų. Ir Niokirkas. Dar kabina kamuolį Staniuliu. Ir Staniulis iš kitos krepšio pusės. Niokirkas lieka su daug lėtesniu Bezbradica ir reikia pagalbos. Serbai nėra. Tai yra viskas. Pratesime pamatėme absoliutų Dzūkijos dominavimas, 17 taškų pelnė Dzūkai per papildomas 5 minutės, šiauliečiai tik 7.